Vyriausybė priėmus sprendimą dėl kasos aparatų įvedimo dengtose turgavietėse nuspręsta, jog įsigijus juos iki balandžio mėnesio bus kompensuojamos visos nedaugiau kaip 1000 litų kainuojančio kasos aparato įsigijimo išlaidos. Artimiausių metų sveikatos apsaugos ministras Raimondas Šukys planuoja kreiptis į vyriausybę dėl studentų privalomo sveikatos draudimo mokesčio. Ketinama siūlyti, jog valstybė nepriklausomai nuo amžiaus draustų visus nuolatinę studijų formą pasirinkusius studentus, taip pat tuos, kurie nusprendė tęsti studijas ir už juos moka valstybė, bei nedirbančius doktorantus. Energetikos ministro Arvydo Sekmoko teigimu ateityje gamtinių dujų kaina turėtų mažėti. Taip esą nutiks tuomet, kai bus įvykdytos tiekimo sektoriaus pertvarkos ir dujų perdavimo nuosavybė atskirta nuo tiekimo. Tačiau dėl galutinės tvarkos keitimo Seimas apsispręs pavasario darbų sesijoje. Susisiekimo ministerijos duomenimis praėjusius metus galima skelbti saugiausiai šalies istorijoje. Esą tai lėmė įvairios akcijos, sugriešintos kelių eismo taisyklės ir įvairūs greičių ribojimai. Taip pat padidėjusios baudos, kurios vairuotojams buvo itin skausmingos finansinio sunkmečio metu. Ketinama steigti lituanistikos plėtros komisiją. Tokiam siūlymui trečiadienį pritarė vyriausybė. Ji bus atsakinga už siūlymų susijusių su lituanistikos tyrimų plėtros, jų koordinavimo ir sklaidos galimybių teikimu ministrų kabinetui. Šiai komisijai pirmininkaus premjeras Andrius Kubilius.